Kągi, esam garaže ir gavom tokį automobilį darbui, kurio ko gero nenorėtų ne vienas kėbulistas taisyti į padarytas klaidas. Tai va. Situacija tokia, kad nėra šitiem modeliam remontinių galinių arkų, tai žmogus darė iš priekinių sparnų ir gavosi taip. Ir čia durys praktiškai atsiremia į arką. Negana to, arka yra iškilusi už durų. Čia sulindusi baisiai, o čia iškilusi. Tai vat, šitoj pusėje bandysim gauti galinę arką visą nuo šito modelio, kad nebūtų visiškai tokia tragedija, nes nesueina nei bamperis, neįmanoma suvesti jo, nei durys ir prie lempos irgi padaryta nelabai gražiai, labai pritepta siūlių hermetiko. Nors ir sunku prieit, bet vis tiek reikia sutvarkyti. Nes einant apžiūrą visokie tokie dalykai kliūna darbuotojam ir įrašo kėbulo trūkumus, nesaugų dugną ir panašiai. Kitoje pusėje analogiškai, nes abi arkos buvo tvarkytos ir abi padarytos, šita iš tikrųjų dar baisiau, nes visiškai nesueina bamperis, duris taip pat. Dar kas pastebėta, tai lonžerono tvarkymas. Tai ko gero blogiausiai padarytas dalykas, kokį esu matęs iš tikrųjų. Čia nežinau net kaip apsakyti šitai. Iš tikrųjų, tai kuo toliau apžiūrinėjau tą mašiną, tuo man baisiau. Slenkstis vienas taškas, antras taškas ir iš anos pusės porą taškų. Visas vidurys ir priekis, tiesiog, nežinau ar matos per kamerą, bet jisai juda. Baisiausiai atrodo šitą vietą, kurią paliko čia, ko gero. Tingėjo imt baką lauk, nežinau, neįsivaizduoju. Čia taškai, čia iš vis, aš jaučiu, čia visas pritvirtintas detalės, tiesiog su ranka galėčiau nuplėšti. Ir jo, išsipjovėm galinį langą, išpjovė tiksliau, kad būtų galima prieiti, nupjauti ties šičia ir pakeisti visą galinį šoną. Tai va, radom visą sveiką galą, parsivežėm, tai bandysim atsigręžioti kontaktinį suvirinimą ir pridėti visą arką, visą galinį sparną tokį, koks turi būti. Nupjovėm šitą nesusipratimą ir dabar turim remontuotą posparnį. Posparnis labai puikiai suremontuotas, labai atkibė viskas, čia išgręžta skylė kažkodėl palikta. Labai daug siūlių hermetiko privaryta, vietomis taškai net neprikibė. Atrodo šiaip nelabai kaip ir yra nelabai kaip. Slenkstis, nežinau, kažkodėl čia atsirado kažkoks neaiškios skardos gabaliukas.
pjausis jisai ties čia pagal mūsų dalį remontinę. O sutvarkėm šitą kampą ir pakeitėm visą arką. Biškį apsišveitėm, nusigruntavom. Nu, apsimaskavom Chryslerį, nusipjovėm slenksčio galą, kuris sakė buvo tvarkytas. Jo. Nu va, turim Chryslerio bardaką ir jau turim prikabintą ir sudėtą visą galinį sparną. Nu, atsipjovėm likusi gabaliuką arkos ir apačioj nieko nepjovėm, bet matos, kad nieko ir nebuvo privirinta. Plius atpjovėm slenkščio gabaliuką, tai slengstis palaidas. Turėjom tokią arką, dabar turim tokį. Va taip turim jau. Įsidėjom lempos vietą sveiką. Prisivirinom jau ir visą galinį sparną. Dar vienas grožis buvo tipo lopytas lonžeronas. Nu, iš tikrųjų galvojom, ar bus išpjauta kas po lopu ar ne. Nu ir matom, kad nelabai stengiasi ir nelabai pjovė. Tai iš išorės Chrysleris pabaigtas. Ir iškeliauja dažymui. Visos vietos sutvarkytos. Tiesa, liko viena, šita vieta sutvarkyta. Arkos vidinės naujai pervirintos, išorinės irgi naujai, po lempas skarda pakeista. Ir užsirakino. Tai vat, tiek dar buvo atlikta.